sostinės Vilniaus ir tikimės, jog antrosios Velykų dienos šventinę vakarienę puikiai paskanins ir šis krepšinio... Kiek gandai praneša susikurti gerą rimtą kontraktą kitam sezonui, kalbama, kad Kinijoje... Prie Vilniečių kapitono Patrikas Milleris skirtingai negu mums įprasta matyti pastaraisiais mėnesiais ne antroje rungtynių pusėje, o jau nuo susitikimo pradžioje. Rungtynių pradžioje rungtyniauja Smitas, dabar gal ir persistengė, o kaip gerai išnaudoja Gecevičius rungtynės dėl to, kad namo čia nepilno sudėties buvo Juvė. Jonava tarsi buvo ant bangos, tiek sirgalių, tiek ir klubo vadovų favoritų. Gecevičius į savo buvusios komandos krepšį turi atvus, Lekūnas su Guščiu. Bendromis pastangomis ima kamuolį ir greitajame puolime Norbertas Giga. Vienas iš 17 pagal tavo skaičius. Toks yra pastarųjų rungtynių Gecevičiaus tritaškių pataikymas. Katastrofa. O čia Daneris Laisveris. Vilniaus komandos puolėjai. O čia 3 taškai Martyno Gecevičiaus. Šį vakarą jis tikrai atrodo optimalios formos. Evaldas Kairys. Toliau šaudys tuščiais šoviniais. 0 iš 7 metimų žaidimo. Patrikas Milleris gali pridėti komandai, yra vat būtent tokie metimai, aišku, jos reikia pataikyti. Butkevičiaus perdumas Laisvėjus. Gražiai pasiūlytos, kažkaip gal aš per kitą išėjimą spaudimėlis, šiek tiek ir deginant varžovo atakos laiką, bet ir perimant kamuolį. Ir Gintautas Matulis šlupčioje. Įdomu, kiek dar laikys jie parketo Nedas Pacevičius. Ir štai, štai perimto kamuolį. Patrikas Milleris. O, kaip atletiškai užbaigė ataką. Tokia klišė yra, kad Milleris nepataiko tritaškių, bet išstatymės padėties daro iš patikimų situacijų ir dabar tikrai rizikavo Rytas. Gecevičius, 3 taškai. Taikliais tolimais metimais iš 16 bandymų. Geras Matulio perdavimas ir Patrikas Milleris. Vaitkaus. Lieta pozicinė svečių ataka, paliktas Vaikiržiūnas. Karjeros blokas. Įkvėps Vilniečius. Sėkmingesniai atgarpai Mindaugą Kirčiūną, jis tikrai įkvėpė. Tik iš arti susumavus, siaubas. Justys. Ir sebokai. Sebokai, kemandėturis Eimantas Skersis dabar su 39 laipsnių temperatūra guli namuose ir džiažis. Na, apie Žalgirį, aišku, jau čia kita istorija. Arnas Butkevičius. Į baudos aikštelę, ten nėra ką veikti. Meta iš toli amerikietis. Taikus metimas. Rankose kamuolys, 6 sekundės atakai. Kabina kamuolį, Džervi Viljams ir Vilniaus Ryto komanda. Jūs ir gali būtų pakilę ir be papildomų raginimų. Giedrius Žibėnas spaudžia ranką Nedui Pasevičiui, o čia...